Mes matome, kad kiekvieną mėnesį praktiškai protestai vyksta visuomenėje, įtampos auga, susiskaldimas. Ar jūsų manimų valdantieji turėtų kažkaip atsižvelgti į tos keliamus reikalavimus? Ar bus atsižvelgiama, ar neįmanoma apskritai? Reikalavimų bus visada ir visokių. Lietuvoje vyko rinkimai, yra suformuota valdančioji dauguma, mes turime savo programą ir savo darbus tęsime. Tai bus kiti rinkimai, bus galima kitaip išsirinkti.